Labą dieną, mėly žiūrovai, sveikiname šiandien su jumis ypatingą progą. Šiandien pristatome bibliotekos išleistą albumą apie Gabrielę Petkevičaitę Bitę. Albumas ypatingas tuo, kad minime šiais metais jos 160-asias gimimo metinės. O albumas, šviežiai iškeptas, jau yra mūsų knygų lentynuose. Tai pirmiausia, už šį albumą reiktų padėkoti Panevėžio miesto savivaldybei už paramą, tam, kad jisai išvystų dienos šviesą. Šiandien išgirsite labai daug etapų, kaip buvo kūriamas, kodėl jis buvo kūriamas. Tai nekantraudama pristatau, kad įžangos tekstą šiam albumui parašė profesorė Viktorija Daujotytė. Ir jį perskaityti kviečiu aktorę Eleonorą Koriznaitę. Labą dieną visiems. Viktorija Daujotytė, Bitė, veidai, vardai, datos. Gabrielė Marija Jadvyga Petkevičaitė, trivardė ir pagal bajorišką tradiciją ir pagal tėvų pasirinkimą. Gimė 1861 metų kovo 18 dieną Puziniškyje, prigimdama pastoviausią savo gyvenimo tašką, nepastoviame ir trapiame žmogaus pasaulyje. Buvo pirmagimė, tai ir turėjo įtakos ankstyvam brendimui, atsakomybės už save ir kitus jutimui. Motina Malvina Ona Chodakauskaitė, kilusi iš nuo 16 amžiaus žinomos lietuvių bajorų giminės. Tėvas Jonas Leonas Petkevičius, taip pat iš bajorų, gydytojas, baigęs Kijevo universitetą, grįžęs dirbti į savo kraštą, rūpinti žmonėmis. Namų dvasiai ir auklėjimą pati Bitė iš kelių kartų apibūdino kaip demokratijos mokyklą, kaip atkaklų skatinimą eiti žmoniškumo pėdomis. 19 ir 20 amžių sankirtoje formavosi lietuviškosios žmogaus, jo pareigų ir įsipareigojimų atramos, etinės ir moralinės sampratos. Gabrielė Petkevičaitė buvo viena aktyvųjų šio proceso dalyvių. Ji liudijo ir savo namų ideologijų, pirmoji vartojo ir tokią sąvoką, demokratinės pažiūros, pasiryžimą tarnauti žmonėms. Tad ir susitikimas su varpu, su Vincu Kudirka, Bitės gyvenimo buvo įvykis, lyg išvystas kelias, kuriuo reikia eiti. Varpo publikacija 1891 pasirašė ir Bitės slaptažodžių. Bitė kelių pirminių profesijų žmogus. 1876 Mintaujos gimnazijos pedagogų taryboje išlaikė pradžios mokyklos mokytojos egzaminus. 1886 baigė bitininkystės ir sodininkystės kursus. Sunkiais siaurutės laikais 1917 metais įgijo felčerės kvalifikacijų patvirtinimą. Geografija. Pagal dėmesį žemė, jos gamtai, geografijos draugijos nariai. Knygos, rašto, koks gražus, stiprus ir rūpestingas yra jos rankos raštas. Kultūros žmogus, politikė, respublikonė iš Panevėžio, Lietuvos Respublikos kūrėja, jos steigiamojo Seimo nariai, kandidatavusi Lietuvos Respublikos prezidentes. Daugybinio asmens daugybinis gyvenimas. Po ilgos tylos pokarių gaubusios Gabrielė Petkevičaitė ne tik rašytoja, pedagogė, bet ir oficialų nepriklausomos Lietuvos asmenį. 1966 metais buvo pradėta leisti jos knygų seriją. Pirmoji knyga Krislai apėmė smulkiąją prozą atsiminimus. Petronėlis Česnulevičiūtės, Vilniaus universiteto lietuvių literatūros katedros dėstytojos
profesionaliame įvade gražiai aptartas Gabrielės Petkevičaitės branduolys. Gabrielė Petkevičaitė - viena iš tų asmenybių, kurioms likimas pagailėjo sveikatos ir asmeninės laimės, bet užtat sukaupų krovė įvairiausių pareigų ir darbų, rūpesčių ir sielvartų. Nuo pat jaunystės iki gilios senatvės ši ruoša, ištisus mėnesius iš lovos nepakylanti moteris, įvairiems visuomenės reikalams dosniai dalijo savo laiką ir lėšas, jėgas ir sugebėjimus. Pedagogė ir publicistė, farmacininkė ir gydytoja, bitininkė ir našlaičių globėja, rašytoja ir literatūros kritikė. Kuo tik nebuvo Gabrielė Petkevičaitė, ši darbščioji bitė greta Biliūno ir Višinskio, viena iš šviesiausių 19 amžiaus pabaigos, 20 amžiaus pradžios lietuvių inteligencijos atstovų, stambi figūra lietuvių kultūros istorijoje. Papildytume ir greta Vinco Kudirkos, Vydūno, Žemaitės, ir greta Marijos Pečkauskaitės Šatrijos Raganos, nors iš kito pasaulėžiūros rato, bet iš artimo įsipareigojimo visuomeniai labdaringai veiklai. Intensyvus 19 ir 20 amžių sankirtos laikas intensyvino ir ryškino žmonės jų individualybės. Lietuva, jos būsimybė, rūpestis žmonių švietimu, kultūros kėlimu, tautiškumo bei žmoniškumo gilinimu buvo bendras veiklos vardiklis. Tautieti – aukščiausio rango kreipinys. Taip Gabrielė Petkevičaitė yra kreipusis ir Joną Basanavičių, ir į kitus to laiko lietuviškosios visuomenės veikėjus. Simbolinis žygis Vinco Kudirkos aplankymas 1898 metais pačios bitės yra prašytas, be jos pačios seserys Juškytės, Povilas Višinskis, Petras Avižonis. Simbolinis ir pasimatymas, po sunkios kelionės trumpam pasijau sunku ligonį caro žandarų apsuptame name. Negalvojo, kad tokia kelionė jai, sergančiai kaulų lyga per sunki, nelaikė savęs luoša. Iš nuotraukų suguptas veidas, ryškų skulptūriški bruožai. Įprastas buvimas centre, lyg savaiminis. Vienas svarbiųjų Gabrielės Petkevičaitės darbų – karo meto dienoraštis. Grįžusi į Puziniškį, nuo pat pirmojo pasaulinio karo pradžios, ji gana detaliai fiksavo įvykius, ją pasiekdavusius taip pat ir savo pačios gyvenimą. Dienoraščio tomai – plati etinė drobė, kurioje atsiskleidžia ir karo, ir kasdienybės įvykiai, ir pačios bitės asmenybė, atsakomybė, dosni dvasia, tvirta valiai veikianti ir patiriama silpnumo akimirkos. Ne karo metai, o metas – ypatingai sunkus laikas, kurį žmonėms prisieina pernešti. Karų, marų, pandemijų metas, kai labiausiai reikia stiprių, atsakingų žmonių. Bitė ir tuo metu sugebėjo išlikti atsakomybės centre. Bitės likimas buvo ir likos išsiskiriantis. Siekė išplėsti savumą, rašė apie pasaulio literatūrą, pasaulinės literatūros vadovėlis. Kalbėjo apie senovės graikus, lyg būtų tą kraštą mačiusi, pažinusi. Rūpinosi universalesne ugdymo metodika, o pati liko ten, iš kur atėjo. Trumpai Vilniuje, o didžiąją gyvenimo dalį Puziniškyje, Panevėžyje. Čia ir palaidota, o ką pasaugo ir paukščiai, geriausi šio pasaulio giesmininkai. Galima gyventi ten, kur yra paukščių.
Česlovo Milošo, taip pat Nevėžio augintinio atodūsis. Gamtos ir kultūros sąlytis. Tapti kultūros žmogumi, bet dirbti ir kasdienį darbo sode, bitynė, bent tiek, kiek leidžia sveikata. Ir pagal Voltero maksimą – triūsti savo sode. Kūno neįgalumo suvokimui bitės suteikė kitą akcentą. Svarbiausia – surasti atsvarą. Ką gali, pajėgi. Panevėžio biblioteka, gavusi Gabrielės Petkevičaitės vardą, garbingai jį ir saugo. Bibliotekos rūpesčių leidžiamas ir šis albumas, veidais, vardais, datomis aprėpiantis bitės gyvenimo visumą iki pat 1940-ųjų, iki mirties jau peržengus 80-mečio slenkstį. Ilgas gyvenimas, gražus gyvenimas, nepaisant sveikatos, pakeltų vargų širdgėlų. Ir praėjus 160 metų nuo Gabrielės Petkevičaitės bitės gimimo, vienai žymiųjų Respublikos idealų kūrėjų ir gynėjų yra ką pasakyti ir dėl ko sakyti. Yra dėl ko peržiūrėti archyvus, kelti į šviesą senas fotografijas, dokumentus. Jau ir profesionalios fotografijos laikas. Ne viena bitės nuotrauka daryta atelje, fotoaparatas nebebuvo retenybė. Sudaryti bitės albumą yra iš ko? Iš naujo pasvarstant ir svarbiausią klausimą. Dėl ko prasminga tai daryti? Kad gyvenimas galėtų virsti albumu, reikia, kad jis būtų užpildytas aukštųjų idealų, kūrybos, rūpesčių visuomenės reikalais. Kad gyvenimo būtų pasiekta tai, kas turi išskirtinio svarbumo visuomeniai paliudijimų, teikia ir vilties, kad tai, kas buvo svarbu jai pačiai ir jos laiko visuomeniai, bus svarbu ir gyvenantiems šiandien. Kaip išdalgtume, Gabrielė Petkevičaitė priklauso pradžių žmonėms. Tiems, kurie pradeda, tiems, su kuriais kažkas prasideda, prasideda ir prasitėse. Viena iš grožinės lietuvių prozos pradininkių, jos apysaka Vilkienė, varpas 1894-ieji, įeina į lietuvių apysakos istoriją. Viena iš lietuviško idėjų romano kūrėjų, Adastra, 1933-ieji. Baigdama 70-ąjį, bitė ėmėsi romano, kuriuo giliuoju klodu įprasmino ir kai kuriuos biografinius momentus tarsi ieškojo satisfakcijos savo asmeniniam gyvenimu. Karo meto dienoraštis – pirmasis tokio masto bandymas įprasminti dienoraštį kaip laisvą, atvirą savo meto ir savo asmeninio gyvenimo refleksiją. Pirmojo Lietuvių kultūros fondo Žiburėlio kūrėja kartu su Jadvyga Juškyte. 1894 metais Lietuvių moterų judėjimo iniciatorė, pirmininkė pagal jos pačios įsitarimą, iš pirmųjų tokio aukšto rango Lietuvių moterų politikių. Gabrielė Petkevičaitė bitė, asmuo išlaikęs autoritetą, nepraradęs jo ir silpnumo momentais. Autoritetas matyti ir iš valstybinių vertinimų, garbės vardų, apdovanojimų, iš puikios 75-mečio minėjimo nuotraukos, kur arti jos antroje eilėje kukliai stovi ir mokytoja Salomėja. Salomėja Nėris, kurios gyvenimo keliai buvo lemta susikirsti su bitės globotiniu Bernardu Buču.
Ji buvo graži, sakė Judita Vaičiūnaitė apie bitę viename literatūros vakare bibliotekoje. Įtvirtino jos savitą grožį senų fotografijų cikle, sukurtame praėjusio amžiaus 80-ojo dešimtmečio viduryje. Visi kiti vaikai tau veidrodžiuose rodos, plonėja kalendorius. Gal jau šimtmetis klaidai jį, Gabrielė, ir dėl kitų tau širdį, gal jau šimtmetį tebegėlė kaip gėlė. Albumas leidžiamas bitės gimimo sukakties metais, fiksuoja faktologinį gyvenimo pjūvį, leidžia pajusti ir ypatingą, sakytume, metafizinį šios asmenybės grožį, bet ir širdgėlą, kaip gyvenimo kitiems karčiąją šaknį. Faktas. 1903 metais pradėjo auginti 3 metų našlaitį Antaną Kasperavičių. Jau nebesitikėjo savo šeimos, vaikų, gal ir sąmoningai buvo apsisprendusi, brolių šeimose buvo psichinės negalės atveju. Brolių sūnus buvo jos globojami. Nuotraukos, kur bitė su savo globotiniais, šviesiai jaudinančios, kaip ir karo meto dienoraščio įrašai apie pasilgtus vaikus, rūpestis dėl jų, karo atskirtų. Antanas Kasperavičius figuruoja ir giminės genealoginėje lentelėje, savas tarp savų. Atskira albumo linija žmonių, to laiko lietuvių visuomenės veikėjai, fotografijos, sukaktis, minėjimai, ikonografinė medžiaga atgaivinama kitų kontekstų. Albumo sudarimo principas chronologinis. Atidi, kiek leidžia archyvai gyvenimo seka, tikslinimas, pildymas, chronologija, bet kartu ir lyg kokie gyvenimo lizdai. Šeima ir artimieji, vaikystė ir mokymosi metai, visuomenė ir kultūrinė veikla, pedagoginis darbas, kūryba. Gyvenimo saulėlydis. Bitei skirtas albumas tarsi pratęsė jos pačios atsiminimų gijas. Jai atrodė svarbu prisiminti, liudyti tai, ką buvo patyrusi. Atsiminimuose galima išvelgti, kad ir nenuseklė chronologija, kurios jis siekė laikytis. Pirmieji atsiminimai gimusi Gabrieliaus Arkanelo dieną, ta tuo vardu ir pakrikštyta. Šeima buvo pasiturinti, bet auklėjama įsitikinimu, kad vargo bijoti neturime. Motinos, kurios neteko, baigdama 9 metus, kad ir blankus įspūdžiai, mano motina. Laurinas Ivinskis, mano pirmosis mokytojas. Svarbieji gyvenimo asmenys Vincas Kudirka, žemaitė Povilas Višinskis, Julijonas Lindė Dobilas. Senelio Felicijono Pijaus Petkevičiaus atsiminimų žiupsnelį dar iš Vilniaus universiteto 18 amžiaus pabaigos 19 amžiaus pradžios. Senelis buvo davęs pradžią ir Puziniškį nupirkęs žemės. Gabrielė žinojo, kas yra pradžia, kaip atsiranda akstinas, kibirkštis, paskata tęsti, dirbti, kurti. Tėvo pėdomis pamilęs Puziniškio vietas, statydamas, tvarkydamas, sodindamas ėjo tėvas. Paskui ir pati Gabrielė, vyriausia šeimoje, jos tradicijų perėmė. Ir albumas yra tasa tų pradžių, kurias savo gyvenimą, veiklą ir kūrybą Lietuvai, jos kultūrai yra davusi Gabrielė Petkevičaitė Bitė. Dėkojama aktoriai, jeigu būtų pilna salė žmonių, dabar būtų puikus aplodismentai, nepaprasto
gražumo, tvarumo ir išraiškos profesorės Daujotytės tekstas, kuris labai tinka ir albumui, ir specialiai jam parašytas, ir tinka apie bitės vertybių, jos gyvenimo būdo ir tokią, kokią mes bitę įsivaizduojame. Tai labai dėkuoju aktoriai Eleonorai Parznaitei ir nekantraudama kviečiu knygos sudarytoje, istoriką, tyrėją Raimundą Klimavičių pasidalinti mintimis apie albumo sudarymą. Labą dieną. O ką tik girdėto teksto, man sunku, ką būtų ir bepridurti apie šio albumo turinį ir prasme, kurį taip gražiai nusakė profesorė Daujotytė savo įžanginėme žodyje. Įstrigo vienas sakinys šiame jos pasisakyme, kuriame ji teigia, kad buvo iš ko tą albumą sudaryti. Iš tikrųjų, kaupti dokumentinę medžiagą susijusią su Gabrielės Petkevičaitės bitės gyvenimu ir veikla. Pavyzdžiui, apskrities Gabrielės Petkevičaitės bitės biblioteka pradėjo jau gerokai prieš 10 metų. Tiksliau buvo kaupiama ne pati medžiaga kaip originalai, o tos medžiagos vaizdai. Jie buvo ieškomi įvairiose Lietuvos kultūros paveldo saugyklose, muziejuose, bibliotekose, archyvuose, mokslo institucijose, skenuojami ir kaupiami bibliotekos rankraščių skyriaus fonde. Didžiausią darbą atliko tuo metu buvęs retų knygų ir rankraščių skyriaus darbuotojai ir jos vadovė Audronė Pajuodė. Mano užduotis beliko tą medžiagą sugrupuoti, atrinkti, galbūt papildyti, patikslinti jos anotaciją ir pateikti leidinio formą. Mintis parengti šį albumą bibliotekoje kilo ruošiantis Gabrielės Petkevičaitės bitės 160-osioms gimimo metinėms paminėti. Tuo laiku jau buvo, kaip minėjo, sukauptas nemažas dokumentinių vaizdų fondas ir iš jų buvo daroma atranka. Gausa dokumentinės medžiagos, kurie liko Lietuvos kultūros paveldo saugyklose, buvo ir pliusas, ir minusas. Nes pliusas tai, jog buvo iš ko atrinkinėti tą medžiagą, o minusas tai, jog buvo sunku ką nors atmesti ir neįdėti į albumą. O albumas, kaip žinoma, yra ribotos apimties leidinys ir viską sudėti buvo neįmanoma. Taigi mano užduotis buvo suformuoti šito leidinio turinį, tai yra atrinkti iliustracijas, paruošti iliustracinės medžiagos aprašus, patikslinti kai kurių dokumentų atribuciją ir tuos vaizdus pateikti leidinio formai formuoti. Iš viso buvo iš tą albumą pateko 117 dokumentų vaizdų, kurie yra saugomi 11 Lietuvos kultūros paveldo saugyklų bibliotekose, muziejuose, archyvuose, mokslo tyrimų institutų rankraštynuose. Leidinio turinį ir medžiagos išdėstymą diktavo ir knygos tipas – albumas. Kaip žinia, albumas tai yra tokia leidinio forma arba knygos forma, kuriame pagrindinį vaidmenį atlieka iliustracijos, vaizdai. O tekstas yra skirtas tik tai paaiškinti ir komentuoti matomas iliustracijas. Taigi, reikėjo parengti ir sujungti į vieną visumą tris pagrindinius elementus. Tai yra Gabrielės Petkevičaitės bitės biografijos faktus sujungti su knygoje pateikiamom iliustracijom ir pateikti informaciją apie tų iliustracijų originalus, kurie yra, kaip minėjau, saugomi kitose kultūros paveldo saugyklose. Atliekant šį uždavinį buvo pasirinktas toks kelias. Kadangi
nesinorėjo vėl perpasakoti visos Gabrielės Vitkevičaitės Bitės biografijos, kuri yra išsamei aptarta ir publikuota. Buvo nuspręsta parengti Gabrielės Vitkevičaitės Bitės veiklos ir gyvenimo aprašymą, kuris albume yra pateiktas chronologinės lentelės forma. Tai yra išdėstyti gyvenimo faktai susieti su datomis. Visa šita iliustracinė medžiaga sugrupuota ir pateikta 6 knygos skyriuose. Ir prie kiekvienos iliustracijos yra pateiktas aprašas, kuris apibūdino iliustracijos turinį, paaiškino užfiksuotą vaizdą. Jeigu yra nurodomas tos nuotraukos ar dokumento autorius, taip pat ir vaizdo originalo saugojimo vieta. Visą šitą susietą turinį apjungia, kaip jau dabar girdėjome, profesorės Viktorijos Daujotytės parašyta įžanga Bitė, veidai, vardai ir datos. Šio leidinio leidimą parėmė Panevėžio miesto savivaldybė, kuriai biblioteka tikrai yra labai dėkinga. Tačiau ne viskas, kas atsidūrė šio albumo puslapiuose, buvo surasta ir išaiškinta rengiant šį leidinį. Pavadinčiau tą informaciją ir naujus faktus bei atradimus, kurie buvo padaryti, rengiant šį albumą, kaip šalutinius produktus, kurie atsirado rengiant šią knygą. Kadangi reikėjo patikslinti kai kurių iliustracijų, tiksliau dokumentinės medžiagos anotacijas ir jų atribuciją, buvo parengti 3 moksliniai straipsniai, kurie neįėjo iš to albumo sudėti. Tačiau jie yra paskelbti bibliotekos internetinėme tinklalapyje Panevėžio kraštas virtualiai. Taigi, trumpai apie tai, kas buvo ten patikslinta ir kas neįėjo į šį albumą. Visų pirma, tai Juozapo Ramoškevičiaus fotografijos, Klementinos Maciulevičiūtės Tiškevičiaus dvare, Deltuvoje surengtų bitininkystės kurso dalyvių fotografijos atribucijos patikslinimas. Ją dabar galima matyti pirmam vaizde. Šios fotografijos antroje pusėje buvo pateiktas įrašas, kuriame yra minima data 1888 metai. Tačiau pagal turimus Bitės biografijos faktus ši data nesutapo su tų kursų data, kurią nurodė pati jų dalyvė. 1886 metai. Taigi, betikslinant šitos fotografijos datavimą, pavyko rasti ir daug naujos medžiagos, kurie atrodo iki šiol buvo nežinoma Gabrielės Vitkevičaitės Bitės biografijoje. Tai yra susidarė detalesnis vaizdas apie jos dalyvavimą Deltuvoje vykusiuose bitininkystės kursuose, kurio organizavo Klementina Maciulevičiūtė. Moteris, apie kurią Lietuvos istoriografijoje irgi praktiškai žinoma labai mažai. Taigi, visas tas tyrimas buvo užfiksuotas straipsnėje skirtame Deltuvos bitininkystės kurso istorijai atskleisti. Išaiškėjo, kad Klementina Maciulevičiūtė tai buvo bene pirmoji Lietuvos moteris verslininkė, kuri užsiėmė verslu ir taip pat organizavo mokomosius kursus Lietuvoje. Taip pat išaiškėjo, jog šituose bitininkystės kursuose dalyvavo net 5 gubernijų atstovai, taigi jos galima vadinti tarp gubernijais bitininkystės kursais. Ir pagaliau išaiškėjo tas
paslaptingas užrašas, kuris buvo antroje vaizdo pusėje. Ten yra lenkų kalba parašytas įrašas, kuriame figuruoja aštuonetė. Tai yra ir paminėta Vilniaus Aušros vartų koplyčia. Ten parašyta, kad susitiksim Aušros vartų koplyčioje 1888 rugsėjo 8 valandą iš ryto. Ir pasirašo Stefanija Zacvilichovska. Ji buvo viena iš tų kursų dalyvių. Ieškant jos pėdsakų istorijoje, pavyko nustatyti, kad tai buvo kursų dalyvė atvykusi iš Vitebsko gubernijos ir jis susidraugavo kursų metu su Gabrielė Petkevičaitė Bitė. Ir šita data, 1888 rugsėjo 8 valandą, reiškia jūsų galbūt numatomą susitikimą Aušros vartuose. O fotografijos datavimas yra 1888 metų. Kitas tyrimo tikslas buvo nustatyti tikslę Gabrielės Petkevičaitės Bitės gimimo dieną. Problema iškilo 2020 metais, kai minint Lietuvos teigiamojo Seimo šimtmetį, Lietuvos Respublikos Seimo tinklalapyje prie steigiamojo Seimo narių biografijoje, biografijose, paminėtos Gabrielės Petkevičaitės Bitės, buvo nurodyta nauja jos gimimo diena, tai yra kovo 31 diena. Nors iki tol, pagal seną stilių, jos gimimo diena buvo laikoma kovo 18 arba pagal naują stilių, Grigaliaus kalendorius, kovo 30 diena. Taigi, iš kur atsirado ta kovo 31 diena. Besiaiškinant šitą datų painiavą, pasirodo, jog kovo 31 diena buvo nurodyta Gabrielės Petkevičaitės Bitės vidaus paso kortelėje. Jeigu vaizdas yra. Ten parašyta, jog įgimė 1861 metais kovo 31 dieną. Šitas visas detektyvas atsirado dėl to, jog perskaičiuojant Petkevičaitės Bitės gimimo dieną iš senojo stilius į naują stilių, buvo padaryta klaida ir vietoj 12 dienų, kiek skiriasi Julijos kalendorius nuo Grigaliaus kalendoriaus 19 amžiuje, buvo pridėta 13 dienų, kadangi perskaičiavimas buvo daromas 20 amžiui, tai buvo pridėtas ne 12, bet 13 dienų skirtumas. Beje, panaši klaida yra ir kitų Lietuvos politinių ir visuomenės veikėjų biografijose, pavyzdžiui, kad ir Antanas Smetonos, kurio data yra nurodoma, jog naujoji stiliumi jis gimė rugpjūčio 10 dieną, nors iš tikrųjų turėtų būti rugpjūčio 9 dieną. Tas pats yra su Jonu Vileišiu ir kitų Lietuvos veikėjų datos. Na ir trečias, galbūt toks didesnis atradimas buvo tai, jog pavyko nustatyti, jog Gabrielė Petkevičaitė Bitė, dalyvaudama Lietuvos steigiamojo Seimo pirmame posėdėje, jame jie atidarė kaip laikymo naujo prezidimo pirmininkė, o ne kaip Seimo posėdžio pirmininkė. Ir šį darbą jie atliko dėl to, jog buvo vyriausia pagal amžių steigiamojo Seimo narė. Nors iš tikrųjų pagal amžių vyriausia buvo steigiamojo Seimo narys Saliamonas Rozenbaumas. Ir kaip iki šiol istoriografija buvo teigiama, Gabrielė Petkevičaitė Bitė atliko šį darbą dėl to, jog Rozenbaumas nemokėjo lietuvių kalbos ir buvo susitarta, kad jie atidarys Gabrielė Petkevičaitė Bitė. Tačiau iš tikrųjų pasirodė, įvyko visai ši Gabrielė Petkevičaitė garbė buvo suteikta dėl to, jog
Simonas Razenbaumas tuo laiku buvo išvykęs į Maskvą, į Lietuvos ir Sovietų Rusijos taikos dėrybas ir dalyvauti tame steigiamame Seimo posėdyje jis negalėjo. Na ir paskutinis momentas, kurį norėčiau čia pažymėti, tai yra Petkevičių giminės herbo nustatymas. Kaip galima turi ketvirtą vaizdą. Pagal iki šiol žinomus faktus buvo aiškus Bitės motinos Malvinos Chodakauskaitės giminės herbas, Dolenka. Tačiau niekur istoriografijoje nebuvo nurodyta, o kokį herbą turėjo Petkevičių giminė. Pradėjus ieškoti šitos informacijos, išaiškėjo, jog 19 amžiuje Kauno gubernijoje gyveno net 7 Petkevičių giminės. Ir viena iš tų 7 giminių buvo ir Gabrielės Petkevičaitės Bitės giminė. Ir pagal grafo Severino Urusko parengtą herbyną pavyko nustatyti, kad Gabrielė Petkevičaitė Bitė, jos tėvai, seneliai ir proseneliai turėjo herbą Radvanas. Ir tas herbas, matome, iliustracijoje yra padidintas. Taigi, ši nauja informacija apie Gabrielės Petkevičaitės Bitės giminės herbą dar galbūt reikėtų ir tikslinti, nes kaip tik tuo metu, kai reikėjo atiduoti medžiagą, leidinę medžiagą maketavimui, visi archyvai buvo uždaryti, nes buvo karantinas ir tiksliau patikslinti herbo pavadinimą archyvose nepavyko, tačiau pavyko rasti šaltinę medžiagą, kuri leido spėti, tiksliau beveik 90% spėti, jog tai tikrai yra herbas Radvanas. Na, visą tai, ką aš paminėjau, galima rasti, kaip jau sakiau, Gabrielės Petkevičaitės Bitės bibliotekos tinklalapyje, Panevėžio kraštas virtualiai, ir detaliau susipažinti su šiais naujais faktais ir atradimais, kurie yra padaryti Gabrielės Petkevičaitės Bitės biografijoje. O pats leidinys, mano požiūriu, yra parengtas labai profesionaliai, jis yra pošnus, elegantiškas, bet kartu ir kuklus. Tai yra toks, kaip mano manimu, kokia buvo, tiksliau buvo Gabrielė Petkevičaitė Bitė ir visiškai atitinka Gabrielės Petkevičaitės Bitės pasaulėjautą. Bet apie leidinio formą geriau tik kalbės jos autorius. Ačiū. Dėkui, Raimundui, turiu vieną nedidelį klausimą. Tai kodėl tas Bitės paveldas yra išbarstytas? Kodėl reikia ieškoti jos nuotraukų dokumentų 14 kultūros įstaigų? Kodėl negalim viename turėti? Kultūros paveldo išsklaidymą lėmė istorinės sąlygos ir tai, kas atsitiko su Bitės dokumentais, fotografijomis yra būdinga daugeliui tuo laikotarpio Lietuvos visuomenės ir kultūros veikėjų palikimui. Jie buvo kaupiami atskirų žmonių, atskirose vietose, perduoti atskirų institucijų. Ir dabar juos vėl iš visur paimti ir sudėti į vieną vietą būtų tikriausiai netikslinga, nes jie yra kažkurių kitų fondų dalis. Ir atskirti juos nuo kitų kultūros paveldo objektų būtų neprotinga. Todėl yra kitos galimybės, ypač dabar, kai yra skaitmeninimo technika ir skaitmeninimo publikavimo galimybės, tai galima padaryti tokių leidinių formą ir panašių leidinių formą. Ir pati saugumo vieta jau tikrai nebetampa tokia svarbi, kaip buvo iki šiol. Ačiū. Tai toliau apie formą, albumo formą, kurią mes turim šiandien, kviečiu pasakyti dizainerę, maketuotoją, albumo vaizdų kūrėją Evaldą Ivanauską.
Pirmiausia, norėčiau padėkoti leidėjams už pasitikėjimą, nes būti šio leidinio dailininku man ir džiaugsmas, ir didelė garbė. Ir dar labai noriu padėkoti knygos sudarytojui Raimundui už taip aiškiai, tvarkingai, sistemiškai pateiktą medžiagą. Nes gavęs tokią medžiagą, aš galėjau užsiimti savo pagrindinę misiją, tai yra knygos dizainą. Ir koks yra tas dizainas? Kalbant apie dizainą, tai visada reikėtų prisiminti, kokia yra pagrindinė dizaino misija. Ir tai yra funkcionalumas. Nesunku tą funkcionalumą pastebėti, kai matome architektūros objektus, pramoninį dizainą. Gal kiek netoks jis akivaizdus knygos variantė, nes atrodo, knyga turi būti graži, lengvai skaitoma, tinkamai parinktas šriftas, iliustracijos, bet to iš tikrųjų yra maža. Nes aš įsitikinęs, kad bet koks knygoje panaudotas dekoras ir kompozicijos elementai irgi turi turėti kažkokį tai funkcionalumą. Tai yra nešti kažkokį tai tikslinį naratyvą, tikslinę žinutę, apie ką tai kalbama ir kodėl kalbama būtent tokioje stilistikoje. Ir turbūt vėlgi reikia paminėti tą Viktorijos Daujotytės tekste užsimintą bitės gyvenime tokį ryškų gamtos ir kultūros santykį. Ir man taip norėsiu, kad tas santykis atsiskleistų jau nuo pat viršelio, nuo viršelio medžiagiškumo. Viršelis yra aptrauktas drobe, o drobė tai yra lino gaminys, tai yra Lietuvos istorija, tai yra tradiciniai audiniai Lietuvos. Ir man yra labai prasminga ir tikslinga, kad tas viršelis yra būtent toks. Ir tie viduje esantis dekoro elementai, tai yra tokie tarsi trapus medžių lapeliai, jie tuo pačiu ir labai moteriški, moteriškai elegantiški, bet tuo pačiu kalba apie tą išskirtinį bitės gyvenimo gyvybingumą. Nes lapelis, taip prasklaidęs lapelis savyje, turi patį didžiausią augimo potencialą, visada būdamas trapus ir toks lengvas, gležnas. Ir manau, todėl tas dekoras taip gerai iliustruoja ir papildo papuošia knygos vidinius puslapius. Pats visas dizainas yra atliktas remiantis centrinę kompoziciją. Šiuo metu knygų leidyboje tai gal jau šiek tiek nebe toks populiarus komponavimo būdas, nes knygų leidėjai ir knygų dailininkai dabar dažnai siekia kažkokios ypatingesnės ekspresijos, kažkokio netikėtumo, netikėtų sprendinių, bet bitės asmenybė man nieko kito nesinorėjo naudoti komponavimą, kaip tik tai centrinę kompoziciją. Ši kompozicija dar yra vadinama simetrinė kompozicija. O simetrija yra pagrindinė harmonijos savybė. Ir iš dabartinio laiko nuotolio žvelgiant į bitės gyvenimą, tai matome, kiek daug jame harmonijos. Kiek daug harmonijos yra jos veikloje, jos nuveiktose darbuose, kurie sudygo, išaugo ir išsiskleidė dabar. Ir iki šiol mes juos matom, jaučiam. Ir turbūt tiek apie dizainą. Daugiau jau pats knygos formatas pareigojo daugiau dėmesio skirti iliustracijoms, daugiau dėmesio skirti jų iš eksponavimų, nes tai yra vaizdų albumas. Ir knygos iliustracijos yra, jeigu pastebėt, šiek tiek įvairias spalvės. Ir tiesiog ta sepija vienose iliustracijose yra tarsi viena atspalvis, kitose kita atspalvio.
Tai vėlgi kalba apie istorijos ir laiko pėdsakus nuotraukose. Nes nuotraukos gelsta, sensta ir keičia savo atspalvį labai individualiai. Kai kurios iš jų tampa gelsvos, kai kurios rausvos, kai kurios vėl tokius atspalvius įgyja. Ir mes su sudarytoju Raimundu taip ir nusprendėme, kad nesuvedinėti jų į kažkokį tai vientisą atspalvį, kas galbūt suteiktų knygai tokį vientisesnį pavidalą, bet būtume praradę tą laiko pėdsaką. Na, ko gero apie tą pavidalą ir tiek. Ačiū, Valdai. Turiu klausimą, kokios yra spaudos dailininkų idėjų įgyvendinimo galimybės šiai dienai, kalbant apie istorinės asmenybės ir jų pristatymą spaudoje? Turbūt nekiek neperlenksiu lazdos, pasakęs, kad tos galimybės neribotos. Galimybės, bet jos dažniausiai atsiremia į biudžetinius dalykus. Ir aš galvoju, kad padarėm viską, ką galėjom, tame biudžete ir pagal tas aplinkybės, kaip buvo organizuotas visas darbas. Puiku. Tai mes dar kartą dėkojam Panevėžio miesto savivaldybei už tai, kad šiuo albumu galim džiaugtis. Jį galite skaityti, vartyti ir susipažinti bibliotekos fonde. Tikiuosi greitų laiku ir Panevėžio regiono bibliotekose ir kitose įstaigose. Ačiū labai kiekvienam iš jūsų už dalyvavimą, už indėlį, kuriant šitą albumą ir šio albumo pristatymą.